Labas! Kaip įprastai, sekmadienį Investor LT kanale susitinkame aptarti svarbiausių savaitės naujienų, apžvelgti rinkos situaciją, na ir kartu ieškoti naujų investavimo idėjų. Todėl, jeigu patinka kuriamas kontentas, nepagailėkite savo laiko, užprenumeruokite šį kanalą. Na, jums tai nieko nekainuoja, o aš būsiu labai laiminga. Primenu, kad šio video prašyme jūs rasite investuotojams naudingas nuorodas, todėl pasinaudokite. Na ką, galime sakyti, uždarėme pirmąjį šių metų pusmetį ir vertinant rezultatus pagal S&P 500 indeksą, matome, kad akcijų rinka užfiksavo beveik 15% grąžą. O tai yra vienas iš 7 geriausių startų per pastaruosius 35 metus. Pakeliu į tokį augimą mes turėjome nedidelę vos 5% korekciją, kurią investuotojai labai greitai atpirko. Ir kaip matome, mes nukeliavome iki visų laikų rekordų. Todėl dabar labai įdomu, kokiegi bus toji antroji metų pusė, bet žiūrint į istoriją, tai kai birželio pabaigoje akcijos buvo pabrangusios 10% ar daugiau, vidutinė visų metų grąža siekia 29%. Aišku, mes žinome, kad praeities rezultatai negarantuoja ateities rezultatų, todėl žiūrėsime, kaip ten bus iš tikrųjų, tikrai laukia labai įdomus metai. Aišku, man kelia šiokį tokį nerimą investuotojų koncentracija į vos kelias įmonės. Todėl man atrodo, kad nedidelė 5-10% korekcija yra labai tikėtina, na, vien tam, kad atvėstų tos kompanijos. Ir manyčiau, kad rugpjūčio rugsėjo mėnesiais mes galime to sulaukti. Nes žiūrint į viršūnių testavimus, matome, kad nebėra tokios jėgos, na, tokio masinio pirkimo technologijų ir semikonduktorių sektoriuje, kas, kaip žinote, ir buvo didžiausi lokomotyvai tempintis indeksai viršų. Na, vien Nvidia matome, koks reikšmingas augimas buvo lyginant visą technologijų sektorių su pramoniniu Dow indeksu. Nuo metų pradžios iki birželio 25 dienos vien Nvidijos, koks yra reikšmingas augimas. Todėl natūralu, kad momente jį pasiekusi visų laikų aukštumas ir tapusi vertingiausia įmonė pasaulyje pradėjo koreguotis. Ir vos per 3 prekybos sesijas prarado 13%. Nvidia kapitalizacija tuomet sumažėjo 500 milijardų dolerių ir tai buvo didžiausias emitento nuosmukis istorijoje. Nvidia vertybinių popierių kaina nuo birželio 20 iki birželio 24 dienos nukrito 16% ir suprantame, kad tokia korekcija po 150% augimo per metus yra visai normalu. Todėl ir kitose įmonėse iš Big Techų kažką turėtume panašaus pamatyti. Nes per 4-6 ateinančias savaitės mes matysime išpirkimo apimčių sumažėjimą. O jūs žinote, kad buybekai ir yra pagrindinis S&P 500 augimo veiksnys nuo 2011 metų. O akcijų išpirkimo silpnėjimas turi būti dėl to, kad pagal įstatymą įmonės privalo sustabdyti išpirkimus prieš ataskaitinį sezoną ir jo metu. Na ir Goldman Sachs ir skaičiavimais 80% S&P 500 įmonių jau dabar įžengė į atpirkimo sustabdymo laikotarpį. Todėl šis veiksnys turėtų silpninti S&P 500 indekso palaikymą viršūnėse, plus trečiame ketvirtyje JAF iždo departamentas aktyviau pardavinės naujas skolas, obligacijas, kas momente irgi gali prisidėti prie indekso spaudimo. Be to žiūrėsime, kokie bus įmonių ketvirčio rezultatai, kokiamis nuotaikomis verslai žiūri į visų metų perspektyvą, na ir panašiai. Todėl minimaliai korekcijai priežasčių yra pakankamai. Ir būkime atidus, o jeigu Liepa, Rugpjūtį, Rugsėjį visgi praeisime be jokių reikšmingų Big Tech kompanijų korekcijų, tuomet artėjant prezidento rinkimams, artėjant palūkanų normų mažinimui, kas beje dabar ir yra didžiausias masalas rinkoms, nes rinkos jau beveik metus maitinamos lūkesčių, kad štai tuoj palūkanos bus sumažintos, tuoj ekonomika lengviau atsikvėps ir tokios nuotaikos palaikė indeksus viršuje. Bet jeigu iš tikrųjų artėjame prie ekonomikos švelninimo, tai tada ir kitos kompanijos iš S&P 500 indekso, kurios dabar investuotojams netrodo patrauklios, nes galbūt turi didesnę skolų naštą ir sunkesnės augimo perspektyvas, jau gali pasirodyti daug patrauklesnėmis. Nes investuotojai matys, kad tų kompanijų akcijų augimo perspektyvos yra gerokai didesnės nei didžiųjų kompanijų. Mažėjant palūkanų normoms pasirodys patrauklios ir dividendinės kompanijos ir panašiai.
Todėl šešios ar septynios didžiosios kompanijos, jeigu nesikoreguos, o judės fletu, tai visos kitos 493 kompanijos jau atrodys tikrai patrauklesnės ir įdomesnės. Nes atsigaunant ekonomiką, jos parodys daug geresnius rezultatus nei big techai. Todėl jeigu likvidumo pakaks, toks scenarius yra galimas, bet jeigu bus norima visgi fiksuoti išbrangusius techus ir pinigus nukreipti į kitus aktyvus, nes spausis likvidumas, tuomet tikrai matysime korekciją. O kol kas makroekonominio ir rinkos neapibrieštumo metu investuotojams yra tiesiog ramiau rinktis big tech kompanijas, kurios nėra užkredituotos, kurios didelę dalį pelno gali skirti buybekams. Todėl ir dirbtinio intelekto hypas čia atsirado labai laiku ir vietoje, bet kuo toliau, tuo labiau turime įvertinti ir galimą riziką, kad tuo susidomėjimas dirbtiniu intelektu gali baigtis. Pavyzdžiui, jeigu investuotojai supras, kad įmonių investicijos į DI nepadėjo reikšmingai padidinti pelno arba maržo, arba atsiras reguliavimo pakeitimai, kurie ribos dirbtinio intelekto pritaikymą, tai tikrai gali turėti labai didelės neigiamas pasekmes. Bet to nepamirškime, kad rinkoje nuolat vyksta įvairios manipuliacijos. Todėl gali būti visaip, bet paprastai būna taip, kad tas, kas yra brangu, anksčiau ar vėliau atpinga. Na, arba bent jau kurį laiką nebeauga. Tiesiog juda šoniniu grafiku. Tai žiūrėsime, koks bus šį kartą scenarijus. Aš pati formuoju portfelį, kaip jūs žinote, ne iš big techų, o daugiau jau žiūriu į realią ekonomiką. Taip pat įsigijau kompanijų iš kibersaugumo. Apie galimas idėjas kalbėjau praeito savaitės video. Tai visos idėjos tikrai rodo teigiamą dinamiką, o kompanija tikeriu S šią savaitę paaugo daugiau nei 14%. Todėl, jeigu šis kontentas įdomus, naudingas, atneša naujų idėjų pamąstymų, tada labai kviečiu prenumeruoti kanalą, nes mūsų Facebook grupėje ar asociacijos internetinėme puslapyje tikrai ne visais video dalinuosi. O šią savaitę reikšmingų makro duomenų nebuvo, gal kiek nerimo sukėlė naujų namų pardavimų kritimas, kas rodo, kad ekonomika tikrai silpsta. Žmonės taupo, stoja vartojimas, todėl bus labai įdomu pasižiūrėti ketvirčio atsiskaitimus. Tačiau vėliau pasirodė ilgalaikio vartojimo prekių užsakymų rodikliai, kurie buvo geresni už prognozes. JAV BVP už pirmąjį ketvirtį augo taip pat geriau nei planuota. Ir buvo mažiau pateikta pradinių bedarbių prašymų nei tikėtasi. Todėl didelių netikėtumų rinkoje nematėme. Beje, penktadienį buvo pakartotiniai infliacijos duomenys, bet jau jie nebėra tokie reikšmingi kaip tie, kurie pasirodo anksčiausiai. Na, o kitą savaitę mes klausysimės Fed vadovo kalbos, taip pat galėsime paskaityti FOMS posėdžio protokolą. Gal ten kažką aptiksime įdomaus, gal didesnis aiškumas atsiras dėl palūkanų mažinimo ir panašiai. Taip pat bus pateikta Fed pinigų politikos ataskaita. Per mūsų kitą susitikimą daugiau dėmesio skirsiu būtent Fedui ir Fedo balansui. O mes judėkime toliau. Naftos kaina juda mūsų apibrėžtume diapazone 75-95 dolerių už barelį, šiuo metu virš 82 dolerių už barelį Brent tipo naftos kaina. Kalbant apie auksą, tai šiuo metu kaina juda apie 2300 dolerių už unciją ribose. Augimas sustojo, matome, kaina stabilizuojasi, bet jeigu pasaulyje įvykiai dar labiau kais, tai per ateinančius 12 mėnesių mes galime pamatyti ir už 3000 dolerių aukso kainą. Apie investicijas į auksą aš surengusi atskirą video, todėl būtinai pasižiūrėkite, jeigu nematėte. O apskritai, kalbant apie auksą, tai jūs žinote, kad istoriškai jis atlikdavo tris funkcijas. Buvo kaip atsiskaitimo priemonė, kaip kapitalo, turto saugojimo būdas ir, aišku, buvo naudojamas pušimuisi. Ir jau to pakako išlaikyti aukso kainą ir paklausą. Bet tobulėjant technologijoms, šio tauriojo metalo efektyvumas gerokai išaugo. Ir dabar jis yra naudojamas ir medicinoje, ir elektronikos, automobilių ir net kosmoso pramonėje. Ir dabar maždaug 11% viso iškasamo aukso tenka pramonėje. O ažiotažas apie dirbtinį intelektą taip pat prisidėjo prie jo populiarumo. Bet didžiausias veiksnys, dabar skatinantis aukso kainą, yra, aišku, geopolitika.
Jeigu tarp Izraelio ir Hezbollah prasidėtų karas, arba jeigu ponas Paulas paskelbs apie palūkanų mažinimą, tai greičiausiai išvysime naujus aukso rekordus. Todėl investicija tikrai verta dėmesio, aš plačiau apie tai kalbėjau atskirame video. Judėkime toliau. ES ir Kinija pradėjo dėrybas dėl planuojamų tarifų Kinijos elektromobiliams. Priminsiu, kad ES anksčiau paskelbė, kad planuoja nuo Liepos padidinti muitus elektromobiliams iš Kinijos iki 38%. Tai dabar Kinijos elektromobilių gamintojai paprašė Kinijos vyriausybės įvesti griežčiausias priemonės prieš ES. Ir jie siūlo padidinti muitus iki 25% importuojamiems Europos automobiliams su dideliais varikliais nuo 2,5 litro. Nors Kinijos premjeras perspėjo, kad toks kelias yra pražūtingas ir sukels destruktyvę spiralę visame pasaulyje, kad geopolitinių problemų įtakoje pasaulio ekonomika bus padalinta į tris blokus - JAV, Kinija ir nesusijusias šalis. Ir tokiu atveju pasaulio ekonomika dėl susiskaldimo į prekybos blokus gali prarasti nuo 2,5 iki 7% BVP. Na, žodžiu, įtampa tarp Kinijos ir vakarų auga ir kol kas jokios investicijos į Kinijos kompanijas, ypač perkant per JAV biržas, tikrai netrodo patraukliai. Investuotojai ir toliau bėga iš šių investicijų, net ir mūsų guru Warrenas Buffettas toliau mažina savo pozicijas Kinijos elektromobilių gamintojus BYD akcijose. Birželio 19 dieną konglomeratui priklausė vos 5,9%. Įdomu tai, kad pagrindinio Tesla konkurento akcijų Berkshire pirmą kartą įsigijo per 2008 metų krizę. Sumokėjo apie 230 milijonų dolerių. Bet nuo 2021 metų gruodžio Buffettas pradėjo sistemingai mažinti poziciją, po to, kai paketo vertė išaugo daugiau nei 20 kartų palyginus su pirkimo kaina. Aišku, smagu, kad jam pavyko uždirbti, bet žinau, kad daug mūsų investuotojų vis dar yra įstrigę nupigusiose Kinijos akcijose. Aš labai tikiuosi, kad viskas baigsis gerai. Na, o aš, jūs žinote, kad prisėmiau didesnį riziką, stipriau skiedžiau turimas pozicijas, kad tik išeičiau iš jų su kuo mažesniais nuostoliais. Na ir per paskutinį pakilimą pavyko beveik viską uždaryti ir kai kurios visai neblogai atšoko tikrai. Na, o skubėjimas mano buvo dėl to, kaip jūs žinote, kad tikrai aš manau, kad labai realus scenarius yra, kad kitą metą bus aktyvesni Kinijos kompanijų delistingai iš JAV biržų. Apie rizikas yra atskiri video kanale, todėl kviečiu pasižiūrėti, jeigu investuojate į Kiniją per JAV. O šiaip kalbant apie Kiniją, tai nepaisant visų valdžios pastangų ir analitikų lūkesčių, investicijos į ekonomiką mažėja. Nuo sausio iki gegužės tiesioginės investicijos sumažėjo 28% per metus iki 412 milijardų juanių, tai yra 56 milijardų dolerių. Šiuo metu matome ilgiausią Kinijos akcijų kritimą nuo 23 metų spalio mėnesio. Vidutiniškai per kiekvieną prekybos sesiją grynieji pardavimai siekia 5 milijardus juanių. Kas aišku neigiamai veikia indeksus, dabar Hang Seng praradas yra beveik pusę pavasario augimo. Na, o grįžtant prie JAV kompanijų, tai pasižiūrėkime, kasgi čia įdomaus buvo. Kompanija Tesla nuskambėjo medijoje dėl to, kad ji šiemet jau atleido 14% darbuotojų. Na, bet tokios naujienos investuotojų priimamos pakankamai teigiamai, nes tai reiškia, kad kompanija patirs mažiau sąnaudų ir pelno rodikliai gerės. Todėl matome, kad kompanijos akcijos toliau auga per šią savaitę plus 8%. JAV prokurorai rekomenduoja Teisingumo departamentui pradėti baudžiamąją bylą prieš Boeing. Na, tikrai labai jau daug ten tų nemalonumų susikaupė yra toje kompanijoje, daug negatyvo, bet akcijos, kaip matome, žaliuoja, nes pasirodė pranešimas, kad Boeingas perka kompaniją Spirit Aerosystem, tikeris SPR, bet mokės ne grinais, o savo akcijomis. Todėl SPR šią savaitę minimaliai koregavosi. Tuo tarpu kompanija Airbus šią savaitę koregavosi žemyn daugiau nei 13,5%. Ji matome, kad nepasinaudojo Boeingo nesėkmę, nes paskelbė, jog mažina pelną ir orlaivių pristatymo planus 24 metams. Beje, Southwest Airlines kompanija prieš atsiskaitimą taip pat paskelbė, kad blogina savo finansinę prognozę 24 metams.
Šią savaitę buvo didesnis sujudimas Trumpo medija korporacijoje, tikeriu DJT. Akcijos nuo 30 dolerių pakilo iki 40, bet penktadienį stipriau koregavosi, daugiau nei 10% prarado per dieną, bet vertinant savaitės rezultatą, tai čia liko virš 10,5% augimas. Buvo manoma, kad kompanija gaus daugiau nei 69,5 milijonų dolerių iš neseniai vykdytų orderių. Bet turbūt didžiausias pozityvas buvo siejamas su Bideno ir Trumpo debatais, per kuriuos Trumpas pasirodė kur kas geriau nei Bidenas. Todėl čia dar klausimas, aišku, ar Bideną demokratai iš vis leis kandidatuoti, nes kandidatas į prezidentus atrodė labai prastai ir jeigu rinkimuose visgi būtų šie du kandidatai, tai nors labai didelis yra nepasitikėjimas Trumpu, bet greičiausiai laimėtų jis. Nes Bidenui jau tikrai matosi, kad labai sunku eiti tokias pareigas. Judėkime toliau. Europos komisija apkaltino Microsoft, kad šis pažeidė ES antimonopolinius įstatymus, nes susijęjo Teams pranešimų siuntimų ir vaizdo konferencijų programų su populiariomis programomis iš Office 365 ir Microsoft 365 verslų. Tai yra pirmas kartas, kai Microsoftas per 15 metų buvo apkaltintas antimonopoliniais pažeidimais ES. Kaip žinote, buvo dvi didelės bylos ten, susijusios su Windows Media Player ir Internet Explorer susijėjimu. Ir jeigu Microsoftas būtų pripažintas kaltu dėl antimonopolinių pažeidimų, tai įmoniai gali grėsti bauda iki 10% įmonės metinės pasaulinės apyvartos. Europos komisija taip pat galėtų imtis taisomųjų priemonių, kad priverstų Microsoftą pakeisti savo programinės įrangos produktus, panašiai kaip anksčiau tą pavyko jai padaryti. Tai žiūrėsime, kuo čia viskas baigsis. Judėkime toliau, vis dar tęsiasi varžybos dėl vaistų nuo nutukimo. Dabar jau ir Kinijos Innovent ir Amerikos Eli Lilly bendras vaistas nuo nutukimo parodė gerus rezultatus, todėl gali tapti dideliu konkurentu Novo Nordisk vaistui. Tačiau momente Novo Nordisk akcijos rodo tikrai labai gerą rezultatą, dar vienas pasiektas rekordas, nes jos pačios vaistas nuo nutukimo, Vegovi, buvo patvirtintas Kinijoje, kas rodo, kad plečiasi jų pardavimo rinka. Tuo tarpu vaistinių tinklas Walgreen Boots, tikeris WBA, po ataskaitos neteko 24%. Stipriai sumažino pelno prognozę, dabar kompanija prekiaujama vos ne 97 metų lygio kainomis. Apskritai kompanijoje jau kuris laikas yra sunkumų ir jeigu vadovybė nesims jokių veiksmų, nekeis nieko, čia labai liūdnos atrodo perspektyvos. Net vos ne per pusę sumažinti dividendai, nuo metų pradžios mažai ką matome, kad gelbsti, tai žiūrėsime, kaip bus toliau. Tuo tarpu kita kompanija FedEx, tikeris FedEx, po ataskaitos priešingai investuotojus net labai pradžiugino, todėl matome virš 18% augimą. Dar didesnį augimą pasiekė kompanija Rivian, tikeris RIVN, plus 30% per savaitę, nes pasirodė naujiena, kad iš Volkswagen jį gaus apie 5 milijardus dolerių, kad Volkswagenas, Audi, Porsche, Lamborghini galėtų naudotis sukurtomis technologijomis. Taip pat Rivian išlaikė elektromobilių gamybos prognozę antrajam ketvirčiui ir visiems 24 metams. Beje, šioje vietoje ir Amazonas turėtų būti įdomus, jis matote, taip pat žaliuoja, plus daugiau nei 2% per savaitę. Čia pasiektas naujas visų laikų rekordas, kapitalizacija pirmą kartą perlipo 2 trilijonų dolerių slenksnį. Na, o pozityvas tame, kad Amazonas, kaip jūs žinote, valdo 16,5% Rivian bendrovės akcijų. Todėl Rivian akcijų padidėjimas teigiamai veikia ir Amazoną. Be to, Bank of America padidino jo tikslinę kainą iki 220 dolerių. Judėkime toliau, kompanija Chipotle Mexican Grill, tikeris CMG, atliko akcijų padalinimą 50:1. Dabar akcijos atrodo neva pigesnės, prieinamesnės, bet pagal mane čia jau viskas yra įskaičiuota į kainą, ekrane matote mano skaičiuotą tikslinę kainą, todėl, na, žiūrėkite, ar jums yra įdomu. Judame toliau, kita įdomi naujiena ta, kad kompanija Google dirbs kartu su CME Group, kurs naują debesų kompiuterijos tinklą, kuris leis biržai perkelti ateities sandorių ir opcionų prekybą į debesį. Beje, CME kompanija gali pasirodyti įdomi strategijai augimas plus dividendai. Iki mano skaičiuotos tikslinės kainos yra daugiau nei 12% potencialas, todėl žiūrėkite, galbūt bus įdomu.
Judame toliau, kompanija Micron, tikeris MU, pranešė geriau nei tikėtasi, bet prognozijos buvo prastesnės nei visi tikėjosi, todėl beveik 6% kritimas per savaitę matomės šioje pozicijoje. Taip pat reikšmingas kritimas Nike stovykloje, kompanija pranešė apie pardavimų mažėjimą, mažėjančią paklausą Kinijoje. Pati kompanija man tikrai labai patinka ir matau jos neįvertinimą ir atrodytų, kad reikia tik palaukti palūkanų mažinimo. Bet ji padarė klaidas su LGBT propagavimu, netgi savo ambasadoriumi yra paskyrusi transgenderį, lyg ir vyras, bet gal ir moteris ten tas ambasadorius. Na, žodžiu, čia sulaukė didelės kritikos iš sporto atstovų, todėl pardavimai momente tikrai gali kristi ir dėl to. Bet tikiu, kad vadovybė susitvarkys su visais šitais iššūkiais ir verslas vėl pradės augti. Aš pirkau šią kompaniją, ilgesnėje perspektyvoje tikiu, kad viskas bus gerai, todėl laukiu $110 už akciją kainos. Na ir dar viena idėja gali būti įdomi, tai trąšų segmento atstovės. Corteva, Mozaik, FMC ir panašiai. Vis dar yra neatsigavusi pramonė, o potencialo aukti atrodo, kad yra. Atsargos Brazilijoje ir Indijoje mažėja 30% per metus, Kinijos eksportas pirmąjį ketvirtį sumažėjo beveik 70% per metus. Todėl analitikai tikisi, kad 24 metais pasaulinės fosfatinių ir azoto trąšų kainos atsigaus. Pačios kompanijos irgi į metų pabaigą žiūri gan pozityviai. Judėkime toliau, SolarEdge kompanija, tikeriu CEDG, toliau yra tiesiog daužama investuotojų. Šį kartą jie baudžia dėl žinios apie vieno iš klientų bankrotą. Kliento skolos suma yra $11,5 milijonų, kas iš principo yra kukli suma, vos 1% pajamų per metus. Bet ir be šios problemos verslo situacija yra gan sunki, kol kas augimo nesimato, netgi atsigavimo panašu, kad reiks palaukti, todėl akcijos toliau krenta. Įmonėje skolų padėtis yra priimtina, todėl apie bankrotą galbūt anksti kalbėti, bet tokios kompanijos tinka tikrai tik tai itin toleruojantiems riziką. Aš ją pati laikau, pirkau gerokai seniau po stipresnio kritimo ir jau man tada atrodė neįvertinta, bet tuomet prasidėjo kariniai konfliktai. O jūs žinote, SDG yra Izraelio kompanija, vėliau už nepakankamą būsimą augimą ji buvo išmesta iš S&P 500 indekso, kas irgi privertė fondus sekančius indeksą išeiti iš tos pozicijos. Na, o dabar dar ir ši žinia prisidėjo prie negatyvo. Na, tai akcijos, aišku, toliau krenta. Ji per šios metus jau neteko virš 72% kapitalizacijos, tai kol kas pozicija portfelyje stipriai raudonuoja. Bet nuostolio aš nefiksuoju, neskubu, žiūrėsiu, kaip jį jausis arčiau metų pabaigos. Ačiū Jums, kad buvote kartu, iki kitų kartų.